sužaisti aštriai. Vyveris atakuoja, sudėtingas metimas. Pataiko Paulas Vyveris. Koks fuksas nuo lentos. Du taškai yra įskaityti. Taip, per Deiviso rankas. Net pats Vyveris negali patikėti. 3 sekundės ir 60 lieka iki ketvirto kelnio pabaigos. Čia koks Kailo Vyverio metimas jau senokai tokio metimo nesumetęs, bet jisai daugiau čia nematė. Ir kiek nelogiškas, dar 3 sekundės. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.